Labadiena. Šiandieną sėdžiu prie krūvelės naujausių leidyklos Tyto Alba knygų išėjusių pačioje metų pabaigoje. Pristatymą pradėsiu nuo Lucindos Riley ir Harry Whittakerio knygos Greisė ir Kalėdų angelas. Tai labai graži ir šviesi istorija apie mergaitę Greisę, kuri labai labai laukia Kalėdų ir šiek tiek jaudinasi, nes mokykloje turės vaidinti kalėdiniame vaidinime. Bet kartu jai šiek tiek ir neramu. Jos tėtis, kuris dažniausiai būna jūroje per šventes, sugrįš į jo šventę. Jis ruošiasi, laukia. Staiga, prieš pat pasirodymą, sužino, kad tėtis neateis. Jūroje, jis yra žvejybinio laivo kapitonas, kilo audra. Ir daugybė to miestelio žmonių liko įkalinti jūroje. Vaidinimas pasisekė greisiai, viskas praėjo gerai, tačiau širdie vis vien neramu. Grįžta namo, apsikabina vakare angelo figūrėlę ir gulėdama kalba audrai, prašo jos nurimti, sugražinti jos tėtį laimingai, kaip ir visus kitus jūreivius. Angelas, vardu Viltis, išklauso šios mažos mergaitės prašymą ir istorija baigiasi laimingai. Kaip jau minėjau, tai tikrai šviesi ir graži knyga, žinoma, su šiek tiek nerimo ir baimės krislelių, tačiau, kadangi baigiasi laimingai, jinai tikrai tinkama skaityti prieš kalėdas. Šios knygos vienas svarbiausių moto yra tai, kad neįmanoma. Tai tokį dalyką sako tik tie žmonės, kurie tiesiog kažko nesupranta. Su tuo, kad neįmanoma, tai yra žodis, kurį vartoja žmonės, kai ko nors nesupranta, tikrai sutiktų peliukas Mika iš puikios Nato Haigo knygos Peliukas vardu Mika. Galbūt prisimenate puikią to paties rašytojo knygą, kaip Kalėdų berniukas tėčio ieškojo. 2016 metais ši knyga buvo išrinkta vertingiausių ir meniškiausių metų vertimų vaikams. O jeigu neteko susipažinti su Peliuku Mika, nieko baisaus, tą galėsite padaryti skaitydami šią knygą. Peliukas Mika ilgą laiką buvo vienišas, o dabar, gyvendamas tolimojoje šiaurėje, jis turi begalę draugų – elfų, fėjų ir žinoma, kalėdų berniuką Nikolą. Bet jam labai rūpi ir turėti draugų panašių į jį. Tai yra pelių. Bėda ta, kad šiaurėje tai yra be jo tik viena kita pelė. Tai drąsuolė Bridžita. Peliukas Mika viską dėl savo draugės padarytų, nors kartais ji tikrai negražiai elgiasi. Negražiai apie jį šneka, išnaudoja, netgi įkinko jį leistis į trolių sūrio vagystę. Kiekvienasgi žino, kad su troliais prasidėti nevalia. Peliuko Mikos laukia didžiuliai nuotykiai ir gana juokingi. Ši knyga nuotykių ir juoko knyga, bet kartu stebėtina, kaip autorius sugeba vienu kartu ir subtiliai, bet ir pakankamai aiškiai vaikui pasakyti pačius svarbiausius dalykus apie gyvenimą, apie ką verta pagalvoti kiekvienam iš mūsų, kas yra tikroji draugystė, ką reiškia būti savimi ir vertinti save tokį, koks esi. Beje, knyga parašyta gana paprasta kalba, nesudėtingai, gausiai iliustruota, o raidės gana didelės, todėl knyga tikrai tinkama ir vaikams, pradedantiems skaityti šiek tiek ilgesnes knygas. Deja, turiu pasakyti, kad trolis Molis, perskaitęs knygą Peliukas vardu Mika, tikrai įsižeistų, juk joje troliai vaizduojami kaip žiaurios ir gana bukos būtybės. O jis, trolis Molis, iš Violetos Palčinskaitės knygos Trolis Molis ir Čiurlionis, yra gana išsilavinęs muzikos mylėtojas, jis negrobia vaikų ir nieko negazdina. Na taip, jis kartais elgiasi šiek tiek storžieviškai ir pernelyg pučiasi. Bet, na, troliu galima ar ne? Violeta Palčinskaitė su šiuo troliu susipažino prieš daugiau nei 10 metų,
lankydamasi fjordų šalyje Norvegijoje. Ten būdama jinai parašė knygą Muzika troliui, kuri 2011 metais buvo išrinkta geriausia metų knyga vaikams. Na, o šį kartą trolis Molis atvyko pats į Lietuvą pasisvečiuoti ir šios knygos pasakotoja nusprendė jam papasakoti jam tokiam muzikos mylėtojui, žinoma, kad apie mūsų talentingiausią ir geriausią, žinomiausią kompozitorių Mikalojų Konstantiną Čiurlionį. Bet kaip jūs manote, ar šitas pašėlės trolis galėtų sau ramiai sėdėti ir klausytis paskaitų apie Čiurlionį? Aišku, kad ne. Mūsų trolis įsivelė į krūvas didžiausių nuotykių ir netgi su policija turi reikalų. Susiranda krūvą naujų draugų ir kažkokiu būdu visos šios sumaišties šito chaoso sukūrėje sugeba nemažai sužinoti apie Čiurlionį ir žada, grįžęs į savo šalį ir kitiems apie jį papasakoti. Ši knyga smagi, žaisminga, su lengvos ironijos prieskoniais, subtili. Tikrai, ją perskaitę, užsinorėsite daugiau sužinoti apie Čiurlionį ir tikriausiai pabūti kur nors gamtoje, ypač miške. Tarp leidyklos Tyto Alba naujausių knygų vaikams galite rasti ne tik puikios poetės ir rašytojos Violetos Palčinskaitės knygą Trolis, Molis ir Čiurlionis, bet ir šios pačios rašytojos iš anglų kalbos išversta eiliuota knyga mažiesiems Lukas ir Tukas. Tai labai smagi ir pamokanti istorija apie draugystę. Lukas yra voveriukas, vienišas voveriukas, nes jis gyvena parke, o parke daugiau voverių nėra ir jis labai norėtų sutikti draugą panašų į save. Ir vieną dieną taip nutinka. Tai Tukas. Kaip jiems smagu, jie važinėja riedlente, gazina balandžius ir netgi šunį Bimą šiek tiek sugeba paerzinti. Visi parko gyventojai bando įspėti Luką, kad Tukas nėra tas, kuo jį laiko Lukas. Kad Tukas iš tiesų ne voverė, o bjauri žiurkė, su kuria bendrauti tikrai neverta. Bet argi tikrai draugystėj rūpi, kaip tu atrodai. Juk svarbiausia, kas esi širdyje, kaip elgiesi, ar su tavimi gera ir smagu. O Lukui ir Tukui abiems nepaprastai gera kartu. Kazimieros Kazijevaitės knyga Ruduo žirgynėje švelni rudeniu dvelkinti istorija apie dvi sesutes – Godą ir Saulę. Goda yra ketvirtokė ir santūri mergaitė, o Saulė pirmokė ir tikra vėja vaikė. Godai nelabai patinka būti vyresnėje seserimi. Ir jis šiek tiek pavydi Saulėj, kad jai taip lengvai su visais pavyksta susidraugauti. Vieną savaitę jos paliekamos namuose tik su seneliu ir ištisas dienas leidžia žirginėje, kur mokosi joti. Per tas dienas įvyksta daugybė nuotykių ir netgi visai pavojingų, per kurias mergaitės išmoksta iš naujo vertinti vieną kitą, geriau suprasti ir žymiai stipriau susidraugauja, sustiprina savo ryšį. Knygos autorė yra trijų vaikų mama ir mokytoja. Ir tai, kad ji puikiai pažįsta vaikų pasaulį, tikrai atsispindi šioje knygoje, kurioje netrūksta ir nuotykių, ir tikrų nesumeluotų vaikų emocijų. Man labai patiko tai, kad nelabai kartais gražios mintys ar jausmai, kuriuos jaučia šios knygos veikėjos, nėra teisiamos. Autorė nepamokslauja, o leidžia pačioms veikėjams suprasti savo klaidas ir jas ištaisyti. Pirma, šios autorės knyga Mano sesė ir aš 2018 metais pelnė Vaikų literatūros premiją. Tiesa, šių knygų nebūtina skaityti paeiliui. Galime daryti taip, kaip norite. Na, o galiausiai atėjo eilė tam, kurio net ir pristatinėti nereikia. Nes man rodos, kad vien išgirdę jo pavardę vaikai ima kikenti ir nevalingai šokuoja prie lentynos pasiimti jo knygų. Žinoma,
tai yra Deividas Valjamsas ir naujausia jo knyga lietuvių kalba Blogiausi pasaulio tėvai. Apie blogiausius pasaulio mokytojus ir blogiausius pasaulio vaikus Deividas jau parašė gerą krūvelę knygų. Tai negi tikėjotės, kad išsisuks nuo jo šmaikščiosios plunksnos tėvai? Žinoma, kad ne. Juk tėvai tikrai pridaro nemalonumų savo vaikams. Išbučiuoja visos klasės akivaizdoje, nuvalo liulį ir netgi pasakoja, ką tie vaikai krėsdavo kūdikystėje. Ir įsivaizduojat, pasakoja ir net neraudonuoja. O vaikas štai šalia stovi raudonas it burokas. Bet ne. Ne apie tokius tėvus šita knyga. Ši knyga tikrai apie didelius, didelius siaubūnus tėvus, kuriems jų vaikai visai nerūpi. Apie tėvus, kurie verčiau rūpinasi savo augintiniais. Apie tėvus, kurie atima vaikų žaislus, kad patys galėtų pažaisti. Apie tėvus, kurie nori iš vaikų padaryti savo kopijas ir visai nesirūpina, ko nori patys vaikai. Bet Deivido Valjamso sukurti vaikai irgi ne iš kelmo spirti. Jų taip lengvai nepastumdysi. Kaip ir ankstesnėse knygose, čia gausybė fantastiškų nuotykių, dar geresnių juokų ir pamokų, kurias verta išgirsti ne tik tėvams, bet ir vaikams. Ir garantuoju, vaikai perskaitę šią knygą, tikrai supras, kad jų tėvai yra labai mėli ir pūkuoti kačiukai, palyginus su šios knygos antiherojais. Na, o paskutinė knyga, kurią noriu jums pristatyti, yra Tomo Dirgėlos knyga Lukas Šiaudelis šoka baletą. Tomo Dirgėlos lietuviškojo Deivido Valjamso turbūt irgi nereikia pristatinėti, juk ir taip krūvos vaikų nuolat traukia į bibliotekas ir knygynus ieškoti naujausių šio rašytojo knygų. Lukas Šiaudelis šoka baletą yra antroji serijos apie Luką Šiaudelį dalis. Pirmoji vadinasi Lukas Šiaudelis deda iš viršaus. Tačiau šių knygų nebūtina skaityti iš eilės. Galite daryti taip, kaip jums labiau patinka. Šioje knygoje pasakojama apie bebankrutuojančią baleto mokyklą. Jos direktorius, ponas Markas, yra girdėjęs, kad Luko tėtis sugeba sukurti stebuklingus batus. Tai ir jis užsinori, kad Luko tėtis sukurtų ypatingus puantus, kuriuos užsidėję vaikai iš karto taptų talentingais baleto šokėjais. Įvilioja Luką ir jo tėtį į pinkles ir liepia siūti tuos puantus. Bet Luko tėtis, Lukas ir naujieji jų draugai neiškelmos pirti, jų taip lengvai nepastumdys. Jie irgi sugalvoja savo planą, kaip pastatyti poną Marką į vietą. Lukas Šiaudelis šoka baletą, pasitinka krūvą nuotykių ir juokų, bet taip pat ir gausybė jautrių momentų apie tėvo ir sūnaus santykius, apie tai, kad kiekvienas iš mūsų nusipelno antro šanso, o svarbiausia, kad visi vaikai, nepaisant to jie mergaitės ar berniukai, turėtų galėti užsiimti tą veiklą, kurią jie domisi, kuri jiems yra įdomi ir miela, o ne tai, ką sako visuomenės stereotipai.